Europos gidas. Projektą bendrai finansavo Europos Sąjunga, vykdant Europos Parlamento dotacijų programą komunikacijos srityje. Sveiki žinių radijo klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien kalbėsime apie Ukrainos galimybės įstoti į Europos Sąjungą, kaip tai atrodytų praktiškai, taip pat apie Jungtinių Valstijų pastarosios savaitės retoriką, kiek ji keičiasi, ką ji sako, ką ji reiškia ir greičiausiai paskutinė aktualija, nes skraidimo zona virš Ukrainos svarbus klausimas taip pat yra ir kalbame su Rytų Europos studijų centro direktoriumi Linu Kojala, laba diena. Sveiki. Ir su Europos parlamento nariu Liudu Mažyliu. Labadiena. Labadiena. Galbūt pradėkim nuo neskraidimo zonos virš Europos Sąjungos, virš Ukrainos, atsiprašau. Ir čia du momentai tikriausiai svarbus. A2AD zona yra tokia padėtis, kai jeigu tu paskelbi tą neskraidimo zoną, tada automatiškai turi kažkas ją ir saugoti, reikštų reikėtų naikintuvų iš NATO pusės pasiūsti į Ukrainos oro erdvę, kad ji būtų apsaugota. Ką tai reikštų? Tai greičiausiai reikštų trečiojo pasaulinio karo pradžią, ponia Kojala. Na, tai visų pirma reikštų, kad ta valstybė ar alijansas, kuris prisimtų įgyvendinti šitą funkciją, turėtų iš esmės eliminuoti prieš lėktuvinės gynybos sistemas, kurias turi Rusija ir be abejo atsidurti tiesioginėje konfrontacijoje su Rusijos naikintuvais virš Ukrainos oro erdvės, nes nepanašu, kad Rusija būtų linkusi iš jos trauktis. Ir kol kas galime konstatuoti tik tie, kad NATO alijansą tą labai aiškiai deklaruoja ir atskiros valstybės ir alijanso atstovai sutarimo, kad reikėtų tą daryti tikrai nėra, nes yra pirmiausiai vertinama būtent tą aplinkybę, kad tai reikštų tiesioginį NATO ir Rusijos susidūrimą ir šiuo metu to yra siekiama išvengti. Tai tokia yra šiandien alijanso valstybių pozicija. Ką tik kalbėjau su Ingrida Šimonyte ir ji davė suprast, kad gali būti ir Rusijos pasinaudojimas šituo prašymu. Kaip manot, kiek tai realu? Na, aš ją perfrazuoju, necituoju. Ji tiesiog davė taip suprast, kad gali būti ir pasinaudota priešiškų jėgų, siekiant įtikinti žmonės Lietuvoje, eiti prašyti, protestuoti, kad būtų paskelbta neskraidimo oro erdvė virš Ukrainos. Na, aš nežinau, aš neturiu tokios informacijos, kaip kad galbūt turi premjerė ar ką jį turėjo omeny konkrečiai, bet aišku, kad tai yra pakankamai jautrus klausimas, nes situacija yra sudėtinga. Be abejo, kad Ukraina šiandien gina visą Europą ir visi tai supranta. Na, vakarų šalis, manau, kad bando padėti visomis įmanomomis priemonėmis, skaitant karinę pagalbą, sankcijas, apie tai mes jau nekartą esame kalbėję, bet yra akivaizdu, kad tos tiesioginės konfrontacijos su Rusija potencialas yra vengtinas iš vakarų šalių ir iš esmės tai buvo deklaruojama visą laiką, atsiminkime, prezidentas Joe Bidenas nekartą yra sakęs dar prieš prasidedant karinį invazijai, įspėdamas apie tai, kas grėsia, kad vis tik tai Jungtinės valstijos yra įsipareigojusios ginti NATO valstybės, kolektyvinės gynybos penktasis straipsnis galioja NATO šalims, bet kolektyvinės gynybos penktasis straipsnis nėra taikomas ne NATO valstybėms, šiuo atveju Ukraina dėja, bet nėra NATO valstybė. Pone Mažyli, ką jūs galvojate, kokia jūsų pozicija šiuo klausimu? Tai nuo pat pirmos dienos ukrainiečiai kalba apie tai, kad na, uždarykit dangų, uždarykit Ukrainos dangų, padėkit kaip nors mums. Šiandien ką tik tai gavau ir pasidalinau, Černihovas, miestas šiaurės rytuose Ukrainos, jis iš tikrųjų daužomas lėktuvų, tai jis daužomas ne iš kokių nors artilerijos ant žeminės pabūklų. Tai akivaizdu, kad Ukrainai šito iš tikrųjų labai reikia, bet dėl dabartinio NATO valstybių susitarimo, tai taip jis yra toks, apie kokį, ką tai čia mes išgirdome. Kalbant apie Ukrainos stojimą į Europos Sąjungą, tai irgi toks klausimas, kuris kelia irgi diskusijų, bent 8 Europos Sąjungos valstybės palaiko, tai jau tam tikras blokas.
tokį sprendimą, bet kaip tai atrodytų praktiškai, nes mes nuo praktiškai 90-ųjų iš karto pradėjome stoti į Europos Sąjungą, čia vyko delegacijos, žiūrėjo, kaip kita Lietuva atrodo, paskui po sausio įvykių dar labiau suaktyvėjo ruošimasis įstoti į Europos Sąjungą, o kada įstojom? Įstojom jau tik tai kitame amžyje. Tai kaip gali atrodyti, ar įmanoma pagreitinti šitą procesą, ponia Mažylė? Pirmiausiai, tai kas yra įvykę prieš dvi dienas, šeštąją karo dieną, šiandien aštuntoji karo diena, įvykęs didelis lūžis ir daug lūžių vakarų Europos valstybių mąstyme. Pradėta kalbėti ir koks buvo kontekstas šitos rezoliucijos, kurią mes už vakar priėmėme, kokios kalbos ėjo apie tai ir su kuo ėjo kalbos. Kalbos ėjo su Ukrainos prezidentu Zelenskiu, kuris padarė įžangą, kalbos ėjo su Rados pirmininku, kuris pareiškė, kad stojimas, atsiverimas, atverimas galimybės Ukrainai tapti Europos Sąjungos nare, tai yra tiesiog grįžimas namo, tai yra Ukrainos kelias namo. Ir iš tikrųjų tas politinis sutarimas, jog Ukrainai atveriama greitesnė narystės perspektyvais, buvo visiškai vieningas. Tai Europos parlamente ten prieš turbūt balsavo gal 13 Europos parlamento narių. Na ir tausiau, kontekstas, kai nors sustabdyti Rusiją, daugybių miestų, juk tada ėjo kalba apie tai, kad atjungti bankus dar galbūt kelis nuo SWIFT sistemos ir kontekste buvo rezoliucijos tekste, tai ne tik tai priėmimas Ukrainos pagreitintų būdų į Europos Sąjungą, bet ir tarptautinės sankcijos ir tarptautinė Rusijos izoliacija, čia net ne apie sankciją. O apie tai reiškia, kad rimtos organizacijos pačių rimčiausių būdų turi Rusiją šalinti iš visur. Tai ir to sutarimo iš tikrųjų Europos parlamente jis buvo vieningas tarp Europos Sąjungos valstybių, jis taip pat aš nematau, reiškia, prieštaravimo. Tai politiškai žinia labai stipri, kurios Ukrainai šiandien kaip tik labai reikia, jog kada nors ateis metas, kada jūs tapsit nariais pilnaverčiais, jūs turite perspektyvą taikaus, oraus, turtingo pilnaverčio gyvenimo. Ir tai yra pasakoma dabar, šeštą karo dieną, tai aš manau, kad moralinė svarba tokio sprendimo iš tikrųjų yra milžiniška. O kitkas, na, va, jūs klausėte techniniai dalykai ir mes vedam paralelės su kitomis valstybės, tarp jų ir su Lietuva. Tai tų, kaip sako, paralelių mes galim vesti pačių įvairiausių. Tai ta pati Turkija, ir čia jau jinai yra pareiškus, priiminėjant Ukrainą priimti ir Turkiją, jinai 17 metų derasi. Lietuva, jinai 10 metų užtruko, kol tapo Europos Sąjungos nare, bet mes pripažinkim tai, kad Ukraina iš dalies ir šiandien jau yra vieningos rinkos dalyvė. Jinai turi gilę ir plačią laisvos prekybos sutartį. Tai tų žingsnių yra, reiškia, pažengta ne taip jau mažai, kai Lietuva, reiškia, buvo pakviesta jau grinai dėlyboms dėl narystės, tai vis tik ne 10 metų užtruko, tai užtruko 2 metus. Taip kad atitiktis politiniams kriterijams, juk yra būtina atitikti kriterijus tam tikrus. Tai institucijų, demokratinių stabilumas, teisės viršenybė, pagarba žmogaus teisėms, Ukraina tą jau yra įveikusi. Tai jinai tą konvergencijos vadinamą į kriterijų, kuris taikomas visom kandidatėm, jinai jau jį turi. Jinai yra veikiančios rinkos ekonomikos valstybė, su kuo Lietuvai dar reikėjo kažkada, tai iš planinės ekonomikos, kol mes sugrįžom. Tai visa didžiulė problema, tai yra, jog Ukraina turi taikyti visą bendrijų teisę, visą teisiną, kuris tarp kitko nuolat didėja ir kasdien, bet mes Europos parlamente vis priimam naujų teisės aktų, juos visus pilnatvėje turės taikyti Ukrainą kada nors. Tai šitas, žinoma, užima laiko, tačiau svarbiausia, kad šiandien žiaurios, barbariškos Rusijos agresijos akivaizdoje
Europos valstybės perlaužė, sugebėjo perlaužti savo mąstymą ir ta žinia Ukrainai siunčiama labai stipriai. Tai Europos parlamento taip, bet dar visų pritarimo vis dėlto trūksta. Pone Kojala, ar jūs sutinkat, kad konvergencijos kriterijus yra Ukraina jau dabar įvykdžiusi? Ukraina 2014 metais pasirašė asociacijos susitarimą, kurį pasirašė ir Lietuva likus 9 metams iki įstojimo Europos Sąjungą. Ir be abejo, kad tai sukūrė tą kelią, kuriuo eidama Ukraina artėjo visose srityse prie Europos Sąjungos standartų. Dar tikrai nebūtų galima sakyti, kad visi jie buvo pasiekti, dar buvo daugybė sričių, kuriuose pažanga buvo pakankamai lėta, bet po truputėlį ta integracija vyko ir be abejo, kad ypatingai tokio šalis kaip Lietuva kalbėjo apie tai, kad reikia ją gilinti, ypatingai kaip ir buvo minėta tokiose srityse kaip vieninga rinka, atverti daugiau galimybių ukrainietiškoms prekiams patekti į Europos Sąjungos rinką, tuo pačiu aišku, jos turi atitikti europietišką standartą ir visą tai sudarytų prielaidas glaudesniam bendradarbiavimui. Bet tuo pačiu Europos Sąjungos pozicija taip pat buvo labai aiški, jog jeigu Lietuvos atveju asociacijos susitarimas buvo laiptelis narystės link, nes mes turėjome labai aiškią narystės perspektyvą, Ukrainai buvo labai tiesiai sakoma, kad asociacijos susitarimas nėra kelias į narystę Europos Sąjungoje, kad tai yra gera galimybė reformoms, geras reformų gidas, išsamus gidas, bet tai nėra garantas, kad kada nors į Europos Sąjungą Ukraina įstos, nes tam reikėtų labai plataus sutarimo. Jo tuo metu Europos Sąjungoje nebuvo, nes aplinkybės pasikeitė. Dabar turime daugiau tendencijų Europos Sąjungoje kalbėti apie vidinį integracijos gilinimą, tai yra tų valstybių, kurios yra Europos Sąjungos narės integracijos gilinimą, bet ne pačios organizacijos plėtrą. Aišku, kad viskas per pastarąją savaitę pasikeitė, visa Europa, visas pasaulis pasikeitė, tai atvėrė galimybių langą, kuris leidžia manyti, kad sprendimai, kurie buvo neįmanomi anksčiau, šiandien yra įmanomi. Mes tą jau matome su ginkluotės tiekimu iš Vokietijos, gynybos biudžetų didinimais ir panašiai, bet pati narystės procedūra ir priėmimas į Europos Sąjungą neturi greitesnio takelio kol kas sukurto ir realizuoto. Galbūt jį įmanoma padaryti, galbūt jį įmanoma sukurti, bet visas tas asociacijos susitarimas turėtų virsti praktiką Ukrainoje ir tuo metu, sutarus visoms valstybėms, Ukraina pravertų Europos Sąjungos duris. Ir aišku, kad visam tam galioja pirminė prielaida, pirminė problema, tai yra, kad pirmiausia, aišku, Ukrainoje turi būti atkurta taika, negali būti karo būklės valstybė priimama į Europos Sąjungą pagal dabartinį standartą. Aš neįsivaizduoju, ar jis galėtų keistis, bet pagal dabartinį standartą tai yra absoliučiai neįmanoma perspektyva. Na, įdomu, kad Zelenskis jau padarė istorinę pasirašymo į Europos Sąjungą, prašymą dėl Europos įstojimo į Europos Sąjungą nuotrauką, kuri išties yra labai puikiai apgalvota. Man įdomu, kaip karo sąlygomis jie taip sugeba tokią diktuoti komunikaciją ir vizualią ir ne tik. Pone Mažylė, ar galėtų būti pakeistos, pagreitintos tos realiai? Ar įmanoma, aš tai, pavyzdžiui, net ir karo stovi esant, priimti šalį į Europos Sąjungą ir pagreitinti šį procesą? Ar apie tai iš viso Europos parlamente kalbama? Nu, žinote, aš drįsiu išvesti istorinę paralelę su 1918 metais. O kada, jei ne karo sąlygomis, radosi Lietuva, vasario 16-ąją ir kada jai ne karo sąlygomis, kovo 23-ąją dieną Lietuvos valstybė buvo pripažinta, tarp kitko tuometinės okupantės krizinės Vokietijos. Tai aišku, tie laikai keičiasi, vaidmenis jie virsta aukštinkojomis labai dažnai, bet tai, kas prieš savaitę ar daugiau atrodė nerealu ar neįmanoma, tai ir ta baisiaja, žiauriaja prasme atrodė, kad tokių dalykų būti negali, bet tai įvyko. Tai ir mechanizmai čia vis tik tai juos permąstyti, pagreitinti ir tą takelį, kaip gerbiamas Linas čia pasakė, pratrypti tam tikrą greitesnį, yra vis tik tai yra jau daugiau techniniai, juridiniai dalykai. Tai yra procedūros, aišku, jomis privaliai sekti, bet kuri valstybė siekinti narystės, tačiau, kaip mes puikiai suprantam, politinė valia turbūt esminis ir lemtingas faktorius.
techniniai dalykai, teisės suderinimas, tam tikrų politikos sričių reglamentavimo, tai yra įveikiama. Svarbiausia – sustabdyti agresorių, svarbiausia – dabar sustabdyti karą, karo veiksmus, toliau ir toliau situacija galėtų rutuliuotis pakankamai sėkmingai. Mūsų valdžia dabar bando įdiegti tą tokį pasiūlymą temos, kad reikia humanitarinio koridoriaus siekti įvedimo Ukrainoje, kad galima būtų išgabenti nuo karo kenčiančių žmonės, kad jie, jeigu yra ir yra įstrigę Ukrainoje, tai kad jiems būtų sudarytos sąlygos ir nekalbėti apie neskraidimo zoną virš Ukrainos. Ponia Kojala, kaip manot, ar įmanoma padaryti šiomis sąlygomis humanitarinį koridorių? Kad Rusija tikrai neimtų, neapšaudytų traukinių ar dar kažkokios kitos transporto priemonės, kurie yra gabenami civiliai. Aš tik labai trumpai dar paminint, ką gerbiamas Mažylis minėjo, iš tikrųjų politinė valia yra esminis dalykas. Šiandien Ukrainai pasakyti ne, pasakyti, kad jūs neturite būti Europos bendrijos dalis, na, tiesiog yra iš esmės amoralu. Taip, yra sudėtingas kelias, bet aš manau, kad Ukraina šiandien įrodė ir tą Volodymyras Zelenskis labai aiškiai pasakė, mes esam tokie pat europiečiai kaip ir jūs dabar turite įrodyti, kad esat tokie europiečiai, kurie geba priimti sprendimus. Tai mes tikimės be abejo, kad Ukraina sėkmingai apsigins nuo okupanto. O grįžtant prie humanitarinio koridoriaus, taip, tai yra sudėtingas klausimas, akivaizdu sudėtingas klausimas. Yra labai svarbu užtikrinti, kad Ukraina pasiektų ir humanitarinę pagalbą nuo maisto iki medikamentų, bet taip pat be abejo ir ginkluotė. Ginkluotė, kuri šiandien padeda Ukrainai gintis, kuri leidžia laikyti okupanto pajėgas per atstumą ir kuri leidžia tikėti, kad Ukraina tikrai nekrenta ir gali atsilaikyti. Na, tą padaryti bus labai sudėtinga, nes mes puikiai suvokime, kad Rusija žino, kokio pobūdžio pagalba keliauja į Ukrainą ir bandys, ko gero, visomis įmanomomis priemonėmis kliudyti jai ten patekti. Tai mes matome, kad tai yra kertinis derybinis prioritetas šiandien Ukrainai, bet kokia bus Kremliaus laikysena, žinant tą brutalų veiksmą, kurį jį atlieka kiekvieną dieną ir civilių Ukrainos gyventojų ir juo labiau besiginančiųjų atžvilgių, na, yra tikrai labai sudėtinga. Tai kol kas tai galėtų būti toks dalykas, dėl kurio galima politiškai bent jau bandyti kalbėtis, bet dėl rezultatų, ko gero, gali būti pakankamai sudėtinga. Emanuelis Makronas trečią kartą per savaitę bando kalbėti su Putinu. Koks jūsų vertinimas, ponia Kojala, tokių veiksmų iš Prancūzijos prezidento? Aišku, žinant kontekstą, kad ten rinkimai artėja prezidento, gal ir tai kažkiek lemia, koks jūsų požiūris? Na, panašu, kad prezidentas Makronas yra tarsi tarpininkas ir daro tai labai glaudžiai koordinuodamas veiksmus su Volodymyru Zelenskiu. Iš karto po pokalbio su Putinu paskambina Zelenskiui ir manau, kad tai yra svarbu, todėl kad mes nežinome, ką masto Putinas, nesuvokiame jo sprendimų priėmimo motyvų, jis peržengė raudonasis linijas, kurios ir pats kadaise galbūt buvo savo nusibrėžęs, tad bandyti suprasti, ką jisai galvoja ir kuriuose srityse galėtų įvykti bent šioks toks progresas stabdant žudynės nekaltų žmonių, manau, kad yra sveikintinas, ypatingai vėlgi, žinant, kad Makronas tą daro glaudžiai, koordinuodamas veiksmus su Volodymyru Zelenskiu ir sudarydamas prielaidas bent jau kažkur pasistumti į priekį. Tai mes turbūt neturime tikėtis, kad tie pokalbiai ims staiga ir išspręs problemas. Mes tų pokalbių matėme juk ir iki karo ne vieną ir to paties Makrono ir kitų Europos ir Jungtinių valstybių lyderių. Bet šiuo atžvilgiu manau, kad Makronas atstovauja pirmiausiai vakarų poziciją, kuri yra principinga, ir taip pat Volodymyro Zelenskio poziciją, kurią neabejotinai aš manau, jisai pristato ir Vladimirui Putinui, jeigu Putinas jos nežino. Pone Mažyli, kaip manote, kas daugiau kalba per tas pusantros valandos, Makronas ar Putinas? Aš manau pirmiausiai, kad Putiną būtina kalbinti ir prakalbinti. Tegu jis aiškina, tegu jis kalba, ką jis daro. Tai viena, kad daro, gal jis nesupranta, ką jis daro. Tai tokiais atvejais, kas dedasi tokių ant beprotybės ribos laviruojančių autokratų galvose yra svarbu suvokti. Tai jeigu jis girdi, tai tegu išgirsta. Lygiai taip pat. Čia tada galiu pakomentuoti trumpai ir pritarti, kas pasakyta dėl tų humanitarinių koridorių. Dėl humanitarinių koridorių turi vis tik sutarti abi dvi pusės. Tai palaukit, reiškia, Rusija turės pripažinti, ką jinai čia dabar daro, kaip jinai elgiasi su taikiais žmonėm, kiek jinai
sukėlė, kokią humanitarinę katastrofą sukėlė ir kiek dar žmonių siekia pasitraukti iš karo veiksmų zonos. Tai dar kartą sakau, kalbėtis ir prakalbinti yra būtina. Tada tik atsiras galimybė sutarti. O reiškia tai, kad siekiama, stengiamasi ir pagaliau tiekiama karinė ginkluotė, kiek žinau, tiekiama energetiniai resursai, tai čia gal truputį kiti dalykai, humanitarinius koridorius, tai yra vis tik tai apie atverimą galimybės karo pabėgėliams palikti šaudimų zonas, tada reikia pripažinti, kiek ir kokių Rusija jų yra prikūrusi. Na ir galiausiai Jungtinių valstijų retorika, čia įdomu, kad trečiadienį Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas, skaitydamas savo metinį pranešimą, pradėjo jį kalbėdamas apie Rusijos agresiją prieš Ukrainą. Ir čia tikriausiai įdomu, metinis pranešimas vis dėlto yra pirmiausiai skirtas Amerikos žmonėms. Kokią žinutę jis transliuoja amerikiečiams, ponio Kojala? Manau, pirma žinutė yra, kad tai yra klausimas, tai yra tragedija, kuri turi ir rūpėti ir turi būti suvokiama kaip svarbi kiekvienam amerikiečiui. Tai nėra kažkas tolimo vykstančio Europoje ir neturinčio jokio poveikio amerikiečiams. Net jeigu atmestume visus moralinius ir saugumo aspektus, tai turi poveikį energetinių žaliavų kainoms ir panašiai. Tai manau, kad Jungtinių valstijų prezidento atsakomybė yra kelti tokius klausimus, net jeigu turbūt politiškai vertinant ir žinant, kad ir šiemet Jungtinėse valstijose vyks rinkimai, jisai galbūt būtų norėjęs savo kalboje daugiau dėmesio skirti kitiems aspektams, susijusiems pirmiausiai su vidaus politikos ekonominiais socialiniais niuansais. Tai šiuo atveju vakarų pasaulis neturi imtis atsakomybės už tai, kas vyksta, nes ta tragedija kiekvieną dieną kainuoja žmonių gyvybės ir jinai savaime nėra apribota labai siauroje geografijoje ar apsaugota nuo to, kad galėtų plisti, jeigu nebūtų sustabdyta. Tai aš manau, kad Jungtinės valstijos kartu su sąjungininkais tikrai imasi veiksmų, kurių mes anksčiau nebuvome matę vakarų šalis besiimant, ypatingai, aišku, sankcijos, bet ir taip pat ginkluotės tiekimas, pagalba ukrainiečiams, kurie palieka šalį ir dėja, bet matyt, kad ir toliau dideliais kiekiais bus priversti tą daryti. Vėliau tai turės ir kitus dėmenis, tai yra agresoriaus atsakomybė, Ukrainos galiausiai atstatymas, nes jis šiandien yra greunama ne tik tai žmonių gyvybės atimant, bet ir be abejo niokojant miestus ir miestelius. Tai iš tikrųjų tai yra dalykas, kuris turi būti prioritetas ne vieną dieną, ne pusę savaitės, bet labai ilgą laiko tarpą. Tai ir mūsų tam tikra prasme visų atsakomybė yra neleisti šitai temai tapti dar vieną normą, dar vieną kasdienybę, dar vienu dalyku, kurį mes jau esame girdėję, nes ta tragedija jinai tęsis tikrai ilgai. Pone Mažylį, apie objektus, apie Ukrainos atstatymą, na, negalino paklausti istoriko, tai yra tragedija, tikriausiai skauda širdį matyti, kaip yra griaunami pastatai istoriniai, net nežinau, ką jūs jaučiat, įdomu, pabaigai? Nu, tai juk ten gyvi žmonės, ten mūsų pažįstami, ten mūsų draugai, tai ar reikia klausti, kokie tie jausmai galėtų būti, tai tik, nežinau, kraštutinis barbaras gali iš viso taip elgtis ir tai civilizacijų, taip sakant, susidūrimas. Tai Ukraina gina mūsų vertybės, mūsų supratimą apie pasaulį, apie humaniškumą ir to humaniškumo iš Kremliaus pusės, iš Putino pusės jau nei pėdsakų nelikė. Ir tas yra visur, tai ne tik Baideno kalboje, tai ne tik ukrainiečių tūkstančiuose, gal ir milijonuose žinučių, kurias jie siunčia pasaulyje iš visų taškų. Tai jie prasismelkia dabar visur ir geografiškai ir į visus vakarų visuomenės segmentus. Juk pasižiūrėkim žinių, reiškia, nėra kitos temos. Yra likusi viena tema. Yra Ukrainos tema. Kraujuojančios, puolamos, daužomos Ukrainos tema. Ir apie tai visur, tai kultūriniuose sluoksniuose, tai sporto sferose, tai verslo sferose, tai kurią sferą bepaimsi ir kurią valstybę bepaimsi, tai yra tema numeris vienas ir tas vieningumas civilizuoto vakarų pasaulio susitelkimas, na, per šitas keletą paskutinių dienų jau pradėjo nebestebinti. Taip iš tikrųjų būtina, kad nenueitų šita tema ir netaptų jinai rutininė ir neprisitaikytų,
neatbūktų tie mūsų jausmai, nes taip, laikas eina, nedaug kas keičiasi, Rusija persigrupuoja, bando pulti vėl. Na, pirmoji karo savaitė tokia, kad pagrindiniai Ukrainos miestai toliau atsilaiko. Ačiū Jums, Europos parlamento narys Liudas Mažylis ir Rytų Europos studijų centro direktorius Linas Kojala. Dėkui už Jūsų laiką. Europos gidas. Projektą bendrai finansavo Europos Sąjunga, vykdant Europos parlamento dotacijų programą komunikacijos srityje.